Šis video baisiai smagia tema, bet iš tiesų labai rimta, svarbia ir aktualia tema. Šiame video apie tavo pensijos planą. Kokios dažniausios ir didžiausios klaidos būna padaromos, bandant pasirūpinti savo finansinę gerovę. Ateičiai, kokie investavimo įrankiai tinkami kaupti pensijai. Parodysiu pavyzdį, kaip paprastai atrodo savarankiškas investavimas į fondus, jeigu sugalvotum savo pensiją rūpinti savarankiškai, ir parodysiu, kokią investavimo strategiją galima taikyti siekiant atsistatydinti anksčiau ar tiesiog turėti didesnę pensiją. Smagu, kad užsukai į kanalą apie finansus, kur ketvirtadieniais, šeštadieniais ir kartais sekmadieniais išgirsi naujausias investavimo idėjas, šviežiausias rinkos naujienas ir bendrai sužinosi daugiau apie investavimą. Jeigu tau patinka turinys, paprasta kalba apie investavimą ir pinigus, prenumeruok šį kanalą ir būsiu labai tau dėkingas, jeigu skirsi vieną sekundę spragtelti like mygtuką už šio praktinio ir edukacinio video paruošimo. Visus klausimus rašyk komentaruose ir pradedam. Ačiū tau. Ir čia nebus teorinis video. Šiame video pasidalinsiu savo investavimo strategiją, planų investicijomis, naudojamomis investavimo priemonėmis ir išanalizuotomis investavimo priemonėmis. Aš pagrinde formuoju du investicinius portfelius. Vienas yra dividendinis investicijų portfelis, kuris kiekvieną mėnesį išmoka pasyvias pajamas ir šiuo metu išmoka kiek daugiau nei yra minimali pensija šalyje. O iki pensijos man dar kiek daugiau nei 30 metų. Čia iš esmės perku kompanijų akcijas ir biržoje prekiavimų fondų vienetus, kurie kiekvieną mėnesį ar kas 3 mėnesius išmoka dalį uždirbamo pelno investicijų turėtojams ir investuoju per Freedom 24 online vertybinių popierių brokerį dėl vienų mažiausių mokesčių Europoje ir patogaus naudojimo. Mokesčiai yra labai svarbi dalis ir ar tu mokėsi 10 eurų ir daugiau už investicijų įsigymą ar mokėsi kelis eurus su centais, skirtumas galutiniam rezultate bus juntamas. Plačiau apie dividendinį portfelį neišsiplėsiu, su šią nuorodą gali matyti visas mano investicijas ir čia bus nuoroda į kitus video, kuriuose pasakoju apie savo daromas ir turimas pasyvias pajamas išmokančias investicijas. Kitas mano investicijų portfelis yra orientuotas į ilgalaikį periodinį investavimą. Investuoju į aktyviai valdomus fondus. 70% keliauju į JAF rinkos Growth fondą. Tai fondas iš 1000 stambiausių ir geriausių vertinimų kompanijų, atrenka didžiausią augimo potencialą turinčios kompanijas ir perka jų akcijas ir 30% šios strategijos pinigų keliauja į europinį akcinį fondą. Šio fondo strategija yra investuoti į fondus, kurie šiek tiek labiau svyruoja vertėniai klasikiniai akcijų fondai, bet tuo pačiu ir daugiau uždirba pinigų. Ir kita strategijos svarbi dalis - nedaryti į jokių korekcijų, tiesiog pasyviai investuoti, kol iki atsistatydimo, iki pensijos bus reikia kokie 5 metai, o tada žiūrėti ar perkelti investicijas, kur yra mažesnė rizika, ar iki galo tęsti augimo strategiją. Ir į šios fondus investuoju per investicinį gyvybės draudimą. Tik šioje vietoje svarbu tinkamai atsirinkti fondus, nes akcinis fondas akciniam fondui nėra lygu. Per tą patį dešimtmetį vienas gali turėti vidutinį 5% augimą, kitas 15%. Vieni būna aktyviai valdomi, kiti pasyviai valdomi, vieni perka kompanijų akcijos, kiti būna sintetinės sudėties, taip toliau ir panašiai. Ir praeities rezultatai negarantuoja ateities rezultatų, bet aš į praeities rezultatus žiūriu vertinant fondo valdytojų kompetencijas ir strategijos efektyvumą. Ir mokėti kiek didesnius mokesčius už aktyviai valdomą fondą yra priimtina, jeigu jis po mokesčių uždirba daugiau nei kone identiškas pasyviai valdomas fondas. Bent jau man, nes aš vadovaujuosi skaičiais priimdamas sprendimus. Tai čia yra mano strategija, kurią pasirinkau vertinus visus mokestinius, mokesčių lengvatų ir grow fondų pelningumo aspektus. Toliau parodysiu, kaip paprastai atrodo investavimas į biržoje prekiavimus fondus, jeigu norėtum investuoti taikant grow strategiją savarankiškai, kas tikėtina tave ir domina labiausiai, nes kitu atveju nežiūrėtum video apie pensiją ir investavimą, o eitum pasikonsultuoti. Ir po to pasidalinsiu didžiausiom ir dažniausiom klaidom, kurių galima labai lengvai išvengti, pradedant ar net jau investuojant pinigus su siekiu turėti didesnę pensiją ar iš vis nustoti dirbti anksčiau nei šalies pensinis amžius. Aš kaip minėjau, investuoju per Freedom 24 vertybinių popierių brokerių, kur moku vienus mažiausius mokesčių Europoje, perkant investicijas, kas kainuoja 2 eurus ir 2 centus už investicijų įsigymą, ir perkamos investicijos yra registruojamos mano vardu. Pačio holdingo, kuriam priklauso brokeris, akcijas taipogi galima nusipirkti per tą patį Freedom 24 brokerį. Jomis yra prekiavimo Nasdaq vertybinių popierių biržą, šalia tokių pat kompanijų kaip Apple, Microsoft, Tesla ir daugybės kitų. Jeigu dar tik planuoji pradėti investuoti arba investuoji, bet dar neturi Freedom 24 paskyros, video aprašyme rasi vardinę registracijos nuorodą ir čia video kortelė bus instrukcinis video, kaip per 10 minučių užsiregistruoti be klaidų ir naudotis sukurta paskyra. Dabar investuojame į 100% akcinius fondus, taikant pavyzdžiui augimo strategiją. Prisijungus prie prekybos sąskaitos keliaujame į prekybos skiltį ir paieškos lange suvedame norimo pirkti fondo pavadinimą ar trumpinį. Du populiariausi akciniai fondai pasyviam investuotojui būtų
iShares Core MSCI World ETF trumpiniu IWDA.eu arba Vanguard S&P 500 trumpiniu VUAA.eu. Tai suvedus paieškoje norimo pirkti fondo trumpinį, pasirenkame jį, nurodome ar norime pirkti rinkos kainą ar už konkrečią kainą, nurodom kiek fondo vienetų norim pirkti, spaudžiam pateikti pirkimo užsakymą, patvirtiname ir tiek. Per Freedom 24 mobilią aplikaciją procesas rodys taip pat tik skirsis vartotojo sąsaja. Video aprašyme rasi registracijos nuorodą, užsiregistruosi per 10 minučių ir galėsi pradėti investuoti, o dabar apie dažniausias ir didžiausias klaidas kaupiant, o tiksliau investuojant pensiją. Pirma klaida yra laukti geresnio laiko pradėti investuoti. Ilgalaikiam periodiniam investavimui nebūtina gaudyti geresnio laiko pradėti investuoti, o geriausias laikas pradėti yra gavus pirmąją atlyginimą, kad ir 50 eurų per mėnesį ir palaipsniui didinant investuojamą sumą. Periodiniam investavimui ir bendrai investavimui daug svarbesnis momentas yra, kada tu parduosi investicijas ir nustosi investuoti, o ne kada pradėsi. Antra klaida – nusiteikimas. Pabandysiu ir pažiūrėsiu, kaip seksis ir tada spręsiu ar tęsiu toliau. Jeigu nori pažiūrėti, kaip sekasi kurioms investicijoms, prieš pradant gali pažiūrėti istorinius duomenis. Tam nereikia pradėti investuoti, kad pažiūrėti, kaip kurią investiciją sekasi. Praeities rezultatai, kaip minėjau, neatspindi ateities rezultatų, bet tikimybė, kad 100 metų vidutinis pajamingumas 50 ir 20 metų išlaikytas maždaug toks pats vidutinis pajamingumas pakis ateityje, tokia tikimybė aišku yra, bet jinai ganėtinai nedidelė. Savarankiškai investuoti į fondus galima naudojant antros pakopos pensijų fondus, bet su jais neturėsi galimybę išsimti pinigų anksčiau nei pensinis amžius. Tuomet galima trečios pakopos pensijų fondus naudoti, iš jų yra galimybė pinigus atsimti atgal, tuomet investicinį gyvybės draudimą galima naudoti ir biržoje prekiaujamus fondus. Visi šie įrankiai naudoja skirtingas mokesčių, pavadinkim, struktūras, skirtingai apmokestina naudojimasi ir jiems taipogi skirtingos mokesčių lengvatos yra taikomos. Tai iš pradžių pasirenki, kurią kryptim labiau norėtum investuoti, kaip pavyzdys pasaulio akcijos, JAF akcijos, Europos rinkos akcijos, taip toliau ir panašiai, nes per kiekvieną iš paminėtų įrankių galima investuoti į atitinkamą kryptim. Skirsis tik tais fondo pavadinimas ir valdytojas, tai iš pradžių pasižiūri, kaip kuriai investicijai fondui sekasi, pasirenki kryptį ir tada priklausomai nuo investuojamo sumos ir investavimo laikotarpio renkiesi priemonę. Man ilgalaikiam periodiniu investavimui efektyviausia priemonė yra investicinis gyvybės draudimas. Jeigu, pavyzdžiui, tau iki pensijos telikė 10 metų, tai gal efektyviau bus ir trečios pakopos pensijų fondas, ir ar biržoje prekiaujami fondai, o gal ir tas pats draudimas atitinkamom sąlygom. Visada reikia paskaičiuoti, kiek investuoji, kokį terminą turi investavimui, kiek bus mokesčių, kokie potencialūs pelningumai ir tai turint skaičius daryti atitinkamas išvadas. Bent jau taip darau aš, tai nereiškia, kad taip privalo daryti visi ir čia nėra investavimo rekomendacija. Trečia didžiausia ir dažniausia klaida tai yra per konservatyvus investavimas. Jeigu mažiau toleruoji investicinę riziką, gali taikyti 100 minus amžiaus taisyklę. Tai iš 100 atimi savo amžių ir tiek procentų skiri į akcinį fondą, likusią dalį į obligacinį fondą. Jeigu labiau toleruoji investicinę riziką, savo amžių atimi 110 ir darai tą patį. Arba iš visai kai growth strategija ir galvoju, ką daryti likus 5 metams iki pensijos. Paskutinė didžiausia klaida yra skirti 10% investavimui. Tai yra pasenusi vadovėlinė tiesa iš praeito tūkstantmečio, aišku 10% geriau nei nieko, bet šiaip dalinis savo amžių iš 2 ir tiek procentų nuo uždirbamų pinigų investuoji. Ir čia jeigu pradedi investuojate sulig pirmu atlyginimu, jeigu atidėjai pradžią, reikės daugiau. Arba kita gan paprasta taisyklė, tiesiog investuok ne mažiau nei išleidi pinigų per mėnesį skanėstam, pramogom, kelioniam, dovanom, atostogom ir panašiai. Ir jeigu taip darysi, galėsi nelaukti valstybinės pensijos ir nereikės svajoti apie pramogas, skanėstus ir keliones, nes galėsi visą tai sau leisti net nebedirbant. Jeigu turi klausimų, rašyk juos komentaruose, nepamiršk paspausti like ir subscribe mygtuko, vardinę registracijos nuorodą susikurti Freedom 24 paskyrai, kad galėtum pradėti investuoti savarankiškai, rasi video aprašyme, o šitame video rasi trumpą registracijos ir naudojimas instrukcijų video, sėkmingo investavimo ir pasimatome kaip visą ketvirtadienį, šeštadienį ir kartais sekmadienį.